Sveiki visi. Kaip ir minėjau praeitame epizode, norėčiau šiek tiek daugiau papasakoti apie Mingę. Nuostabioji Mingė. Čia idėjų startas. Startas, kuriame sutikau tokius pat bendraminčius. Pažinau žmonės, kurių krūtinėse dega entuziazmas, inovacinės idėjos bei didžiulė meilė mūsų šalies gamtai. Čia, Nemuno deltoje, gimė draugystė. Draugystė, kuri suvienijo mus visus. Manau, kiekvienas kapitonas siekia susipažinti su savo gamta, šalies upėmis, ežerais, mariomis, o vėliau ir su pasaulio jūromis. Manau, kiekvienas čia dalinamės draugystę, nepakartojamais įspūdžiais, bei neįkainuojama patirtimi. Visada smagu turėti gerą laiką. O dar smagiau, kai tu esi apsuptyje draugų. Ir visiškai nesvarbu, ar tu esi burlaivio, ar motorinio laivo kapitonas. Svarbu noras. Noras plaukti. Gaudyti vėją, gaudyti bangą ir turėti neišdildomus įspūdžius. Taip ir atsirado keletos žmonių idėja. Idėja pasivadinti Mingės škiperiais. Kas sezoną sutinkame laivų paradu pavasarį? Ir kas rudenį paradu išlydime sezoną. Tiek apie Mingę. O dabar ruošiamės kelioniai. Kelioniai balandžio pirmomis dienomis viduržemio jūra Mingė. Jei tau patiko, pasidalink. Toliau mumis galėsi sekti YouTube kanale Keliauk su jachta. Ir kaip sako buriuotojai, vėjo, vėjo, vėjo. Iki.